Digima Prototype. Jeigu ką tik girdėjo kažkokį keistą garsą, kreipkite dėmesio. Gerai, misija, kur misija, kur misija, va, misija. Kaip tu čia šoki? Jėtau. Kaip senai be žaidžių. Gerai, bėg taip. Senai be žaidžių aš tam žinau. Tas bus special. Reik man biškį life. Kareiviai, kareiviai, kur tie kareiviai? Va, kareiviai. Čiu, kareiviai. O jie, biškį per daug. Nu, gal bus gerai. Biškį prisuksiu garsą, nes man atrodo jums čia garsiai. Kad nebūtų kaip per kitos video. Taip garsiai, eik tu savo. Net negirdžiu, ką kalbu. Čia gal bus geriau. Dabar, o pala. Greit nuėkim. Kiek pinigų. Kaži, man to reikia. Gal tave reikia. Gers, yra. Gerai tranką, nu čia tave nusipirksiu. Aida, patupysiu gal pinigus, palauk, aš šitas. O, tas geras perku tą. Jo, žinau, kaip jis veikia. Tipo, taip, aha. Sprint, speed, gal neblogai, gal reikėtų pasitobulinti. O, daugiau life'ų. Man patinka. Ta irgi nusipirksiu. Gal tas life'ų dar pridės. Be. Critical? O. Ką tu darai? Tas nieka gera. Nieka gera. Nieka gera. Nieka gera. Tą turiu. Tas neblogai atrodo. Nu, pataupykim pinigus. O jie to, aš negaliu dar. Ai, tai, nu, tai toj, nu, tai. Bui mums. Buive Aristo Arizdach kažkokį dar. Va, tas. Būtinai jo reik. Nu, tu petkel negausi to į dantis. Gerai, back. Nesumė. Start mission. Kaip man estementui nepastebėjo. Taigi aš pasikeičiau savo skin. Kas ta tokia? Jei natur manęs bijuot, taigi aš... Ai, gal nežina, kas aš toks. O man atvada žina. Kažką naikinti reikia. Ir kažką kolekcionuoti. Kai gerai, baisiai atrodo tiks... Nu, kur varom? O jo, tvai man. Oi, ne tas. Aš su kito žaidimu maišau biškį valdymą. Maišos tie valdymai, kai daug žaidimų žaidė. Kaip tvoj matė. Nupjaukiu medį, fuck, negaliu. Sukinėjo kaip ninja. Lego ninja, ko. Ant stogą. Toga, ne? Nu, musės. Kur šito? Ai, nieko nėra. Gerai orai, kaip super ninjak. Aaaa. Žydak, čia viskas. Jop tvai man. Ojei, nepravaryk. What is that? O! Ai, per vandenį virusas netvaro. Jop tvai man. Aha.
pakenkai 50. O, daug savo laikų. Kur dabar? Oi, detas. Aš vienas iš jūsų nešaudai, kudį tą.
Jis durgis. O, pagaliau šaudo. Gal nuo manęs dėmesį nukreipė. Nu va. O, jo, o, dabar iš čia reikės kolekcionuoti. Aš tik bėgioju, niekam nekenkiu. Бегаю, no time for props, boys. Get on down to the final red zone and clean it up. А, джича ман рик. Погоди, что суринка? Полдина усмехина. То, что сам она. Шаудили? Не, но да, берем мои шаудили. Икрный гин танку. Turim žmonės. Šaudo čia į mane. Kaip tvoj matė. A, gal čia ne monstras, ne mutantas. Kaip tvoj matė mutantę vietą. Ir tie tankai greuni. Visi šaudo čia šaudo. Dirbi. Palaukai, pamušiau jį, ne šaudo. Manęs negaudo dabar. Bet jie kažką šaudo į mane. Kur jį? O jie to su bazukom. Dabar žiausia, aš nekaučiu. Aš tik netyčiau. Mano valdžių buvo. Ne, tai o, jie. Galėtų rodyt laiptų čia. Pastatą. Žinočiau, kada tiek man laiką liko. Kita tanka. Būdas tas tankas. Kai aš jame prisėdžiu. O, laikai, laikai, laikai. O. Ai, aš pilna laikai. Man nereikia. Apsėsiu be laikų. Vajotų. Eik tu šiek, tai nešaudykai. Nešoj vietoj tu šauda. Eik į subinę susikaudykai. Šauda. Turinti kareiviai. Nešauda ne ten, kur reikia. Aš jam darau, aš tik bėgioju. Bet tai ne man iš to. O, kaip daug, viskas aš laimėjau. Nedant paskutinė sekundė, jie sugriaus pasatą. Aha, žiek laimėjau. Yeah, mission complete. Have fun. Žiūrovai, duokit 5. Kiek XP? Kiek? O, 2 greitai atlakinti. Kai daug, ne? Vieto. Bėgam, kuda aš jį nešu. Run, bitches! Tu nori į snukį? Tuoj, plakti tas. Tai gal į snukį? Kur tu esi? Kitar santu vienu. Snukį nori, ne? Nu šūdai jūs. Kūdai jūs vyrės. Paliko man DNR. Kaip čia jis vadina. Man pabiškis. Aučiu bačyja. Kaip čia laiką jau kas jį filmuoju. Aš nežinau, einam į bazį. Kaip pasižmyti? Juk tai matai jūs. Aš nenoriu greido, aš noriu pasižymėti. Aš žodžiu varau viskas.
Ai, ne, premisija stavlja. Red Crown confirmed, over. Nuėsim į bazę, biškį pažudysim kareivių už tai, ką jie mane žudė. Biškį pasnuki. Jau bus okei, šmokei. Palau, reik man upgrade du biškį. Movement. O, tas geras, perku. Neko gera. Neko gera. Neko gera. Neįdomu. O, da daugiau life'o. Kas čia? Ai, greičiau pahealin, kažką tokia. Aš manau da life, bet pasižiūrėsim vėliau. Dabar pavarus. O? Kas tas? A, tas geras. Tas nebloks. Tu kas toks? Aš jau čia pirksiu va šitą. Šūtis neišėjim. Tada nieko nepirksiu. Gerai, aš šmuk. Nu, fuck, ne tas valdžiams. I believe I can fly. I can touch him. Prototype sky. O, kas čia buvo, jok tai mat. Yay, radau kažką. Secret passage. O, davins. O, dadu. Tu šia man išauda? O jo, tu įmat, tu neskubėk tai. Hint. Nereik man tu hint. Ai, duot pinigų, o tris, kad duot. Gerai, tada man reikia hint. I believe I can fly. I can touch something's new sky. Ir taip toliau, tingiu dainuot. Jok tai mat, mani pastebėjo. Eik tu peklan, jok tai mat. Kur ta bazė, jok tai mat? Ai va jau mėlinoji. Nenori šitą bazę, tą misiją. Aš noriu kareivinį. Va, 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 kareivinė, va, va, va. Nebliaukit vaikai jūs vėl. Taip šudinai atrodo. O kuprinė. Lol. Šis vienintelis taip šudinai atrodo. Gerai. Kur yra ta žmogus, kurio man reikia? Man ginklą. Nu, biškai žudinai, aš vaikštau, nevaikštau kaip kiti. Raktą turim, eini vidu. Pažiūrėsim kokį kokį secret turės gal. O, žiūrėti, ne? O, jie kažką man duos. Gal 20 litų. Tai mat, čia per daug kareivių, kaip man jas paimti. Atpaimsiu vėliau. Va, einam paskui tą. Reikia, kad jis nuėtų į kokią vietą, kur... Šūt! Eik tu šikt, ne taip padariau. Nu, bent jau tą padariau. Armor. Still upgrade, yeah! You have a... armor is not too bad. Bet ir toliau, dar čia kažką rašo. Šūdai jūs vieni. Naktį nužudžiau aš. Čia, tu dar drįsti bėg nuo manęs? Kur?
kokias raketas turi. Davins turėtų būti kokas, jį nužudėjo, vėlėmė. Dabar jis nahtojus. Tai, kad aš nužudžiau kažką, žmogų, kurio man reikėjo. Aš noriu, ką man įgaudyti. Tu ko nebėjo žmonių, žinai? Ai, tas man įstebė. Šūda jis man įstebė. Bet fa, kaži ką tas turėjo. Kaip norėjo, aš to update'ą. Toks jis gražus buvo. Ne, o jau išeit nereiko da. Užkinis jie mane, o. Kutvelas vėlnių. Nereik man to ginklą, mes klauk. Sakau, mes klauk. Gerai, ačiū, kad žiūrėjot, nepraleiskit kitų mano video, like, subscribe, ir pasimatysime kitą kartą. Davai!